repertuarį, galime oficialiai dar kartinės tapę Lietuvos rinktinės treneriu. Kaip sutikot iš Žydžino? Pasveikinu, kaip galima sutikti. Pirmiausia apie tada varžovus. Kaip pasikeitė jų žaidimas prie komandos vairo stovi Kęstučiui Kemzūrai? Sunku pasakyti, nes Bleta šiais metais buvo metu ta tik tai viena rungtynės. Tai aš nežinau, kaip jau ten labai pasikeitė ta situacija. Nu, kažkiek tai aišku koreguojasi sudėtis, kažkiek tai bando įvesti naujokus. Manau, kad sudėtis šiai dienai žymiai geresnė su Ročesti atvykimu ir Rydo atvykimu, negu jinai buvo sezono pradžioj. Tiek tai yra patyręs, dar vienas buvo handleris, sprendimų priminėtojas ir tai ir yra didžiausias pakeitimas. Man atrodo, jisai gali nuimti kažkiek tai, sakysim, presingo ir visokių tų atsakomybių nuo spanulio, nuo printezio, taip kad rimtos papildymas. Atrodo, kad žaidimas sezono pradžioje banguoja, vieną dieną jie Maskvoje įvykė CSKA, po porą dienų gauna sutriuškinimą namuose. Ką reikėtų pagėbūti pagrindiniai akcentai penktadienį, kad pamatytume jų blogąją pusę? Nežinau, reikia suprasti, prieš ką gynėmės. Kiekvienas žaidėjas turi kažkokių tai savo pliusų, reikia žinot, kur parizikuojam. Labiausiai reikia kautis, jie namuose žaidžia fiziškiau geriau, bet iš kitos pusės sakau, dar kiekviena komanda banguoja labai, tai banguoja mes, banguoja ir jie. Praėjusią savaitę pavadinius į Barceloną akcentavote kovą dėl kamuolių. Komandoje nutinumas palikonusiam 5 kamuolius. Kokie būtų centai prieš jį neleidžiantiem dominuoti oponentą? Priklauso nuo to, ko jis nusiema. Kartais gal gynėjai veržiasi ar pasileidžia gynėjus. Žinot, kaip sakau, vis tiek jis yra labai didelis, jo tas, kaip sakant, saizas yra didžiulis. Taip kad reikia kovoti ir tiek. Kaip Marius Grigonė Čiurna? Taip pat panašiai. Žaidėjai sveiki? Jo.